kaip ir visi Dalios Ibelhauptaitės pastatymai, mano nuomonė yra labai tokie, na, šio laikiški, jie pritraukia publiką savo efektais, scenografija, kostiumais. Ir šitas spektaklis neišimtis. Jausmas toks, kad daug drebu, labai bijau. Ir iš tikrųjų labai daug atsakomybės krenta ant pečių. Apskritai, Valentinas, jeigu užšnekėti dabar apie vokalinę pusę, tai turi būti aukštos vokalinės technikos žmogus, nes yra be proto aukštos tokios medžiagos pakabintos ir dramatinių daug elementų. Tai, kad visą tai ištransliuoti, tai yra pakankamai sudėtinga. Pats personažo kūrimas yra irgi daug iššūkių, nes pati Margarita, jinai yra 16 metų mergaitė, kuri labai religinga, kukli, paprasta mergaitė. Valentinas apskritai, jisai yra kareivis visų pirma, kuris turi sesę Margaritą. Ir Margarita jį žiūri kaip tokį idealą, kaip į tėvą. Jisai visą laiką labai manim rūpindavas, nes aš turiu tik savo brolį Valentiną. Kol jis yra išvykęs, Margarita susipažįsta su Faustu. Va dabar aš jau galėsiu pradėti gyventi, manęs niekas ten nelaikys ir aš ir tą darysiu ir aną darysiu, nes aš jau panelė noriu ir gyventi ir pati ir jausti laisvę. Šitas visas laisvas elgesys, tas kabaretas, kurtizanės ir taip toliau, na, jam tai yra visiškai nesuprantama ir nepriimtina. Man irgi daug yra iššūkių įkūnyti visą tai, perteikti tą mergaitės personažą, mergaitės liniją, kuri yra labai religinga, kukli, nes aš pati tokia nesu, tai man reikia labai lipti iš savo komforto zonos, kad tai padaryčiau. Aš manau, kad ši Getės istorija, jinai visada bus aktuali visais laikotarpiais, nes vėl tai yra kalbama apie žmogaus vertybės, tai yra kalbama apie religiją, apie gėrį blogį. Kova tarp gėrio ir blogio, aš manau, tai buvo svarbu, yra ir visada bus. Susidurėm kiekvieną dieną su tuo ir su Dievu, ir su Mefistofeliu, taip kad aš manau, tai yra tikrai, tikrai aktualu. Labai kviečiu atvykti į šias Šarlio Guno Fausto premjeras. Jūs pamatysite ne tik puikias dekoracijas, puikią choreografiją, režisūrą, išgirsite puikią muziką, fantastinius solistus ir žinoma, pamatysite puikią istoriją, būsit puikios istorijos liudininkai. Tai aš nematau priežasties, kodėl nevertėtų ateiti šį spektaklį.